Sveiki, eteryje laida Grožis stilius sveikata. Na, o šiandien jūs kviečiu žiūrėti. Verslo įvaizdis, ką apie tai turime žinoti. Dažniausiai higienos normų pažeidėjai – soliariumai. Lietuvė Irma Baltrušaitienė iškovojo aukso medalį vestuvinio makiažo kategorijoje. Dažnai sakoma, kad apranga gali pakeisti žmogų ne tik išoriškai, bet ir viduje. Tinkama apranga gali padėti įgyti lyderio savybių, jaustis labiau viršesniu už kitus, mokytis bei kopti karjeros laiptais. Apie verslo įvaizdį kalbėjome su sertifikuota įvaizdžio konsultante Alvida Jasiulionytė, kuri savo patirtimi dalyjosi su Panevėžio verslo moterimis. Dabartiniais laikais rasti gerą darbą, daryti karjerą ar siekti sėkmės verslo pasaulyje vien tik patirties bei kvalifikacijos neužtenka. Tiek vyrams, tiek moterims išvaizda elgesio ir kalbos maniera, elgesys dalykiniuose susitikimuose ir visuomenėje taip pat labai svarbus kilimui karjeros laipteliais. Mes, jeigu skanaujam patiekalą, tai skanaujam dėl savo malonumo, o rengiamės dėl kitų malonumo ir išreikšdami pagarbą kitiems. Moteris, kurios mes daugiau ir nekalbam apie moteris vis tiek, skiriam daugiau dėmesio moterų išvaizdai, bet šiandieną labai svarbi ir vyrų išvaizda. Bet moteris dažniau apsileidžia. Vyras, jeigu siekia karjeros, jisai žino, kad reikia investuoti ir investuoja. Ir skiria tam tikrą biudžetą. Moteris yra linkusi tą biudžetą paskirstyti daugiau namų, jaukumui, vaikų, ugdymui. Ir kitą kartą jinai save labiau apleidžia, būtent dėl to, kad jinai skiria daugiau dėmesio šeimai, namams. Bet iš tikrųjų, jeigu tai prisimintume, tai partneris kada įsimylėjo moterį? Tada, kada jinai labai prisižiūrėjo save, kada jinai buvo patraukli, žavinga. Ir paskui staiga pasidarai tokia pilka namų pelytė. Tai aš palinkėčiau viso moterim prižiūrėti save. Nesvarbu, ar jūs esat namų šeimininkės, ar jūs siekia karjeros. Jo labiau, jeigu siekia karjeros. Daugelis moterų įsitikinusios, kad joms yra kur kas sunkiau išsirinkti aprangą nei vyrams. Stipriosios lyties atstovams tai reikia kostiumo, kaklaraiščio ir jis jau atrodo stilingai. Tačiau ponia Alvida su tuo nesutinka. Anot jos, vyrams sukurti įvaizdį nėra taip paprasta. Vyram lygiai taip pat yra didžiulis iššūkis. Pasirinkti tinkamą švarką ar tinkamą kostiumą. Ar tinkamą megztuką pagal kūno formą? Puikiai susiderinti, jeigu mes moteris jaučiam daugiau spalvinius niuansus, spalvinius atspalvius, tai vyrai jie mažiau skiria spalvinius atspalvius. Tai dėl to ir sako, man kažkaip tas posakis Lietuvoje, kuris skamba, jeigu vyras neprisižiūrėjęs, tai kalta moteris. Jokių būdų nesutikčiau, nes vyras irgi atsakingas yra už savo stilių, už savo higieną. Ir aprengti savo kūną tinkamais drabužiais. Tai ir pasirinkimas šiandieną ir vyrams yra gana didelis ir atsirinkti tai, kas tinka, o ypatingai mums, moterims, tai yra tokia didelė pasiūla, yra sunku, lygiai taip pat sunku, bet visą laiką yra sprendimas, viską reikia pirkti deriniais. Visada tada turėsi įvairioms situacijoms atsirengti. Tiek vyrai, tiek moteris gali rengtis įvairiais aprangos stiliais. Ko gero, kasdienis galvoje kirbantis klausimas ruošiantis į darbą, ką šiandien apsirengti. Kaip darbe atrodyti veržliai, stilingai ar tvarkingai. Tačiau turbūt retas iš mūsų atvėręs spintos duris susimasto, kad viena ar kita aprangos detalė gali mums uždirbti kalną pinigų. Ten priklauso, kokioje verslo šakoje esam. Kokias pareigas užimam? Jeigu dirbam teisinėje sistemoje, finansinėje sistemoje, ar esam valstybės tarnautojai, arba kažkokiose diplomatinėse misijose dirbam, natūralu, kad mūsų ta apranga bus formalesnė, tokia oficialesnė. Bet jeigu esam, tarkim, komercinėje struktūroje ir esam atsakingi už rinkodarą, tai tada tikimas yra, kad ne megztuką dėvės ir paprastų džinsus, bet natūralu, mes tikimės ten pamatyti kūrybinę išraišką, kaip moka asmuo suderinti stilius, kaip moka suderinti spalvas,
nes norisi matyti tą kūrybiškumą. Aišku, daugiau, dramatiškiau gali rengtis ir ekstravagantiškiau tie, kurie yra meno šakose, kurie yra mados versle. Tai tiesiog reikia pasižiūrėti, kokį darbą dirbi. Jeigu esi mokytojas, vėl natūralu, kad mokiniai ima pavyzdį iš mokytojų. Lygiai taip pat, kaip ir vaikai iš tėčio ir mamos. Jų aprangos kultūra formuojasi būtent namuose ir vėliau mokykloje. Tai mokytojai yra tas pavyzdys. Jeigu sakys, kad mokytojų biudžetas neleidžia įsigyti kokybiškų brangių drabužių, nebūtina brangių įsigyti. Apie stilių ne prabanga kalba. Apie stilių kalbą gebėjimą suderinti paprastus elementarius drabužius. Ir jeigu reikia judėti labai daug judesių atlikti, tai natūralu, kad tie drabužiai ir turi nevaržyti mūsų judesių. Jie turi būti patogūs ir kartu psichologiškai patogūs atitikti tą verslo šaką, tą veiklą, kurią mes vykdom. Didžiausia klaida, kurią daro moteris norėdamos įsilieti į mados industriją, kas tai bebūtų pardavimai, asistavimas dizaineriui, pirkimai, redaktorės ar stilistės pozicija, yra ta, kad šios stengiasi atrodyti ypatingai šiuolaikiškai ir pademonstruoti aštrų tendencijas atitinkantį stilių. O jei dar jūsų figūrai tos tendencijos visai netinka? Kartais rengiamasi per daug puošniai dienos metu. Tada reikėtų atkreipti dėmesį į audinius, kokius mes audinius renkamės, nes puošnus, blizgus audiniai, natūralu, kad tai yra vakarui ar prabangesnė kažkokiai proginiai šventai. Spalva, irgi spalva, natūralios dangaus, žemės, medžių spalvos, kurios yra deriniuose su neutraliom spalvom, ruda, pilka, juoda, bet galima derinių turėti labai įdomių, mes kaip moteris turim galimybę pasitelkti įvairius priedus, šalikėlius, papuošalus, grandinėlės, sagės, labai daug yra apikaklaitės, kurios padeda sukurti individualų stilių. Ką dar esu pastebėjus? Labai ryškų makijažą. Taip pat esu pastebėjus labai ilgus nagus. Nagai yra taip pat kaip aksesuaras ir jeigu mes labai daug detalių puošiamės, tai nagai irgi yra aksesuaras. Per didelis kiekis žiedų ant rankų, maksimaliai galėtų būti vienas, du. Per prabangus galbūt papuošalai dienos metu. Tai visur yra saikas ir aprangoje turėtų būti fokus viena detalė, dėmesį koncentruojanti viena detalė. Ir jeigu esat politikė, verslininkė, daug turi dalykinių susitikimų ir šiaip asmeninių galbūt susitikimų, bet profesinė prasme, tai jūsų dėmesys pašnekovo turi koncentruotis veido lygmenyje, tai neturėtų koncentruotis kažkokia tai detalė aprangos ar sagė ar drabužio linija ties krūtinė ar ties dekoltė ar žemiau ties diafragma arba galbūt ryškiais batais, nes taip mada yra mada, bet profesionali išvaizda yra profesionali išvaizda, įsivaizduokit, jeigu jūs dėvėt dalykišką modernaus silueto, nebūtinai griežto vyriško stiliaus silueto, nes šiuo metu dabar švarkeliai mėgstuko formos labai madingi, bet avit labai ryškius raudonus batelius, tai kur žvilgsnis kryps? Aišku, į kojas. Žinoma, jeigu jūsų tikslas yra atkreipti dėmesį į kojas, puiku, bet dalykinė prasme negalėsit koncentruoti dėmesio, būtent žmogus negalės klausyti, jeigu jūs matys ir kojas. Natūraliai ta ryški detalė, raudona spalva, jinai visą laiką koncentruoja dėmesį ir nevalingai žvilgsnis kryps, lygiai taip pat kaip ir labai atvira dekoltė. Susitikę kokį nors žmogų visuomet sąmoningai ir nesąmoningai jį analizuojame. Tam, kad mus priimtų tam tikroje verslo šakoje, turime atitikti jos diktuojamus įvaizdžio standartus. Tik tokiu būdu jausimės patogiai patys ir aplinkiniams siūsime pasąmoningą signalą, jog rengdamiesi pagal tuos pačius standartus kaip ir jie, esame savi, o tai palengvins ne tik bendravimą, bet ir paspartins vaisingą bendradarbiavimą. Per 30 sekundžių mes nuskanuojam kitą žmogų nuo galvos iki kojų ir grįžtam atgal ir jeigu fokusuojasi kažkur žvilgsnis, dar kartą paskui nesąmoningai grįžta į tas vietas. Aš matau jūsų dabar ryškę gražią palaidinę ir natūralu, man nėra ten ko ieškoti kojų dalyje, nes koncentruoja dėmesį palaidinės detalė.
apranga tikrai labai svarbi, tik tai vėliau mes klausom, kaip tas žmogus kalba, koks jo žodynas, kaip išreiškia mintį. Bet jeigu yra nevalyva apranga, jeigu yra prakaito kvapas, jeigu yra įplyšę detalės, kažkokios pamestos sagos, per dideli drabužiai, nelyginti drabužiai, natūralu, kad tas žmogus taip pat mestinai ir tvarko reikalus. Apranga iš tikrųjų išreiškia žmogaus asmenybę ir požiūrį į veiklą. Išeidami į darbą visuomet pažvelkite į veidrodį ir įvertinkite, ar esate pasirengę sutikti aukščiausio rango klientą, ar neteks atsiprašinėti dėl savo išvaizdos, sako Alvyda. Jei norite būti prestižinės įmonės dalimi, tai įrenkitės atitinkamai, kad būtumėte verti jai atstovauti. Dažniausiai higienos normos pažeidėjai yra soliariumai. Specialistai pataria, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, norint degti gražiai ir svarbiausia saugiai. Ko darganoto rudens dieną labiausiai trokštate? Karštos arbatos su medumi, šokolado, o gal saulės? Nebūtina tuoj pat krautis lagaminų ir skristi į šiltuosius kraštus. Pasidžiaugti dirbtinės saulės spinduliais, pasisemti geros nuotaikos galima ir Lietuvoje. Būtent tamsiuoju ir niūriuoju metų laiku labiausiai išpopuliarėja soliariumai. Čia moteris mėgina susigražinti šilumą ir gražų odos įdegį. Tačiau prieš einant pasišildyti dirbtiniai saulės spinduliais, vertėtų labai atidžiai išsirinkti soliariumą. Mat visuomenės sveikatos centro specialistai po tikrinimu nustatė, kad net trečdalis jų netitinka higienos normų. Vienas soliariumas į mūsų akiratį net du kartus pakliuvo iš negatyvosios pusės. Jį tikrinom du kartus ir ten radom tikrai labai daug pažeidimų. Darbuotojai dirbo nepasitikrinę sveikatos ir per periodinę kontrolę, kai mes atvykome, pranešę objektui. Mes ūkio subjektams dabar visada pranešame, kai atvykname į planinį patikrinimą, gauna informaciją prieš 10 darbo dienų. Ir tame soliariume radom, kad darbuotojai net nepasitikrinę sveikatos dirba, kad netinkamai prižiūri patalpas ir soliariumo įrangą. Visiškai nebuvo vykdoma įrangos darbo kontrolė. Pati įranga netitiko tam tikrų teisės aktų reikalavimų, neturėjo ten būtinos dokumentacijos, o paslaugų vartotojai, soliariumo lankytojai negavo būtinos informacijos apie deginimos režimą, apie tai, kaip degintis, ta informacija nebuvo iškabinta soliariumo patalpose. Ir štai va, vienam soliariumui teko rašyti vieną kartą baudą ir kitą kartą baudą ir ten buvo bausti vadovai. Paskui jau trečią kartą atvykus, iš tikrųjų mes priekaištų tam soliariumui neturėjom, jie susitvarkė. Bet kas žino, kaip bus sekantį kartą atvykus. Galbūt padarė išvadą, gal pasimokė iš savo klaidų. Dar viename soliariume, jau čia kito savininko soliariume, taipogi vėlgi nebuvo vykdoma įrangos darbo kontrolė, įranga netitiko teisės aktų reikalavimų, irgi savininkas nepateikė naudojamos soliariumo įrangos techninių dokumentų, kuriuose iš tikrųjų yra parašyta, kaip to soliariumo reikia naudotis, kaip jį reikia prižiūrėti, kas kiek laiko valyti spinduolius, kas kiek laiko juos keisti. Šitos dalykus privalo paslaugos teikėjas žinoti. O jeigu net neturi dokumentų, tai gal aš žino, kaip ten elgiasi su to soliariumu. Galbūt paslaugos klientas moka pinigus, kad gautų gerą paslaugą, ta paslauga abejotina. Prieš deginimąsi soliariumuose patariama naudoti kremus, kuriuos siūlo soliariumų studijos. Kremuose esantis vitaminai, antioksidantai neutralizuoja laisvuosius radikalus, apsaugo odą nuo žalingo spindulių poveikio ir rūgšlių susidarimo, suteikia sodrų ir ilgiau išliekantį įdegį, skatina melanino susidarimą. Tačiau, kaip paaiškėjo po specialistų patikrinimų, daugelyje soliariumų pardavinėjami šie kremai buvo pasirinkti
pasibaigusio galiojimo. Specialistai itin didelį dėmesį skiria ir soliariumo lempoms. Dažnai reklamose skelbiama, kad pakeistos naujos lempos, o tai reiškia greitesnį įdegį. Tačiau ar tikrai soliariumuose taip dažnai keičiamos lempos? Įsitikinti, kaip ten ta nauja lempa veikia, nu, tai gali tik tas, kas ten dažnai deginasi. Jis ten gali atsakyti, ar čia yra marketinginis triukas ar ne. Higienistai žiūri, kad ta lempa būtų saugi. Kad, žodžiu, jos skleidžiama spinduliuoti neviršytų leidžiamos. O aš net nežinau, kaip gali tie soliariumai taip dažnai tas lempas keisti. Jų ten tinkamumo naudoti terminas yra gana ilgas, ten iki 600-800 valandų jos yra tinkamos naudoti, tik po to keičia. O kaip žinom, ten soliariumuose tikrai labai didelių eilių nėra, tų įrangų yra daug. Nu, galbūt čia ir teisybė. Nu, žodžiu, čia vertinti aš nedrįstu. Nedrįstu vertinti. Mes, kai tikrinam soliariumus, mes visada atliekam ultravioletinių spindulių srauto matavimus. Pažeidimų šitoj srity šiais metais tikrai nerado. Visuomenės sveikatos centro atstovė sako, jog jei visi skaitytų rekomendacijas klientų iškabintas soliariumuose, tuomet nebūtų fiksuojami stipraus nudegimo atvejai. Tačiau daugelis nori įdegti greičiau, tad į sveikatą numoja ranka. Blogiausia, kad greitą įdegį ypač pamėgusios ir jaunos panelės. Soliariumų lankytis negali žmonės, kurie yra jaunesni negu 18 metų. Ir nereikėtų įsižeisti, jeigu ateina jaunolis atrodantis ar mergina jaunesnė 18 metų, kad soliariumo darbuotojas paprašo kažkokio dokumento, kad įsitikintų, kad tikrai jis yra jau 18 metų. Aišku, reikia žinoti, kad degintis saikingai. Saikingai ir nereikalauti soliariumo darbuotojų, kad nustatytų laikmatį ten ilgiau negu galima. Vien dėl šito yra soliariumuose privalu pakabinti deginimosi režimą, kuriame aiškiai yra nurodyta, kiek minučių galima kaitintis pirmą kartą, kiek antrą kartą. Ten šitas režimas yra nurodytas pagal soliariumo įrangos gamintojo rekomendacijas. Tik gamintojas gali žinoti, kaip saugiai naudotis tuo soliariumu. Čia nei vienas paslaugų teikėjas negali atradinėti dviračio. Jis turi griežtai laikytis gamintojo nurodymų. Soliariumu naudojantis būtina pasirūpinti odos švarą, neateiti išsitepus jokiais ten kreimais, nes galimos alerginės reakcijos. Būtina žinoti, kad reikia uždengti akis, kad plaukai soliariume taipogi labai sausėja. Galbūt reikia vienkartinę kepuraitę užsidėti, ar kartais soliariume duoda tas kepuraitės, o kartais klientas pats gali kažką pasinešti plaukams užsidengti. Nors apie soliariumus dažniausiai girdime tik negatyvius dalykus, tačiau yra įrodymų tvirtinančių priešingą variantą. Jei nėra galimybės pasideginti natūraliai saulės spinduliais, soliariumai yra vienintelė vieta, kurioje organizmas gali gauti gyvybiškai svarbaus D vitamino, kuris gaminasi tik susidūręs su ultravioletiniais spinduliais. Gali būti, kad nežinojote, bet soliariumai naudojami ir medicinoje. Jie padeda gydyti kvėpavimo takų ligas bei dermatitą. Na ir blyškiai odos savininkėms, susiruošusioms palisėti saulėtoje pakrantėje, soliariumai yra bene vienintelis būdas, padedantis užkirsti kelią nuo skaudžių nudegimų. Pirmą kartą Europos čempionate Lietuvos visažistai iškovojo aukso medalį. Pirmąją vietą vestuvinio makiažo kategorijoje iškovojo Irma Baltrušaitienė. Moteris dirba su natūrale MAC Pro kosmetika, su kuria taip pat darbuojasi ir viena geriausių Panevėžio meistrių Elona Minkevičienė. Pasinaudodama progą, Elonai norėčiau padėkoti už šiai dienai atliktą man makiažą. We'll be right back.
Štai šis makiažas vestuvinio makiažo kategorijoje lietuvei Irmai Baltrušaitienei pelnė aukso medalį. Tai istorinis įvykis, nes pirmą kartą šiame čempionate Lietuvos visažistai iškovojo aukščiausią apdovanojimą. Nugalėtoja Irma sako, kad toks įvertinimas verčia nesustoti ir siekti dar daugiau. Galbūt pasitikėjimas savim labiau, šiek tiek autoritetą gerbti iškelia. Tai tiesiog duoda daugiau praktikos, daugiau profesijoje, srityje, tokio, tai įgauni laimėjus, sudalyvavus galbūt tam konkursė, tu įgauni tarptautinės klasės meistro vardą. Tai jau vien tai, kad Lietuvoje tai yra gan daug mūsų šalis maža. Tituluota grožio meistrė dirba ne tik grožio salone, tačiau veda ir savo vardo seminarus. Būtent grįžus po konkurso moterį užplūdo visažisčių prašymai – parodyti, kaip atliekamas auksą pelnęs vestuvinis makiažas. Panevėžietė visažistė Elona Minkevičienė pakvietė Irmą vesti seminarą Panevėžio meistrėms, kurioms buvo puiki proga pabandyti pačioms atlikti kiek kitokį makiažą nuotakoms. Su Irma susipažinome pelenės konkurso metu. Taipogi aš ten pati dalyvavau, Irma laimėjo pirmą vietą, o aš trečią vietą. Tai va, taip ir nusprendėme suorganizuoti seminarą Panevėžyje. Kiekviena meistrė turi kažką savo ir aš manau, pas kiekvieną meistrę verta eiti į seminarą, nes mes vis kažką naujo sužinome. Taip ir paskui gimsta visokios idėjos, nauji makijažai ir kūryba. Taip pat ir pas Irma buvo verta, nes būtent ne kiekviena mergaitė laimi konkursuose ir ne kiekviena yra tas duota. Jos makiažas yra to išskirtinis, kad jisai yra gan ryškokas, kur mes nepratę matyti kiekvienos nuotakos taip pasidažiusios. Ir manau, dabar viskas tobulėja ir nuotakos ateina ir prašo ryškaus makiažo. Nebe taip kaip seniau, kad neryškės prisižiūri internetuose, kai būna prieš ir po ten tos nuotraukos ir nori ryškiau. Tai vat Irmos makiažas toks ir buvo, jis daug ryškesnis negu šiaip įprastos nuotakos. Kad nuotakos tampa vis labiau drąsesnės ir per savo vestuves prašo kuo ryškesnio makiažo, pastebėjo ir Irma Baltrušaitienė. Anot jos, ypač šaltajam sezonui, tamsios ir ryškios spalvos idealiai tiks nuotakai. Jeigu kalbant apie rudens ir žiemos kolekcijos, tai yra ryškios spalvos, tos burgundiškos vadinamos vyšninės spalvos, kadangi mūsų nuotakos šiais laikais yra labai drąsios, tai jos mėgsta ir tų ryškių lūpų, ir ryškių akių, tai bet visas šias spalvas tikrai galima panaudoti tam nuotakos makiažui. Tai vat būtent ir norėjau dabar klausti, kaip mūsų nuotakos, ar jos ryštasi tokiem, na, kardinaliems pokyčiams ir tokiems ryškiems makiažams? Taip, ryštasi labai daug. Dabar yra nuotakų arba labai natūralios, arba labai ryškios. Tokios vidutinio mažai, kada jau yra, kada tokio man lengva vidutinė tokia. Ne, sako, arba nori visai tą nude makiažą vadinamą, tai natūralų, arba tada jau ryškiam lūpom, ryškiam akim. Visažistai vienareikšmiškai sutinka su tuo, kad šiuolaikinės moterys tampa ypač išrankios. Joms labai svarbu ir kosmetika, su kuria dirba meistrai. Todėl tai įpareigoja ieškoti geriausių produktų. Tiek Irma Baltrušaitienė, tiek Elona Minkevičienė dirba su natūrale kosmetika MAC Pro, kurią vadina tikrų atradimų grožio industrijoje. Vienintelė Prancūzijoje kosmetika yra natūrali. Ją galima ir kiekvieną dieną naudoti. Ne taip kaip kai kurias firmas, jos tik yra skirtos meistram, būtent tą dieną, kad išliktų. O šita kosmetika galima kiekvieną dieną būti su ja. Tai ekologiškas produktas, jinai turi sertifikatą, kad gaminama yra tikrai Prancūzijoje. Tai yra prancūzų produktas, ne kokių kiniečių, tik tai su prancūzišku vardu. Tai yra be parabenų, jinai tiesiog nėra bandama su gyvūnais, kaip daugelis produktų, žinoma, yra tai dalykai. Ir labai ryškės spalvas, tinkančios konkursiniam darbam, ir pigmentuotas spalvas labai. Tai yra tikrai gera kosmetika, su kuria gali tiek darbę paprastai dirbti, tiek dalyvauti konkursą. Prieš atliekant vestuvinį makiažą, visažistai patarė prieš tai pasirūpinti ir veido odą. Prieš kelis mėnesius reikėtų atlikti odos valymą ir pasilepinti kitomis grožio procedūromis. Renkantis visažistą, kuriam patikėsite atlikti nuotakos makiažą, svarbu atkreipti dėmesį, su kokia kosmetika jis dirba, kiek tobulinasi savo srityje. Jei norite ryškaus makiažo, rinkitės tą, kuri nebijo žaisti su ryškiais dažais.
Ir žinoma, prieš ypatingą dieną galite susitarti su visažistu, kad jums atliktų bandomąjį makiažą. Taip jausitės ramiau, kad tą dieną viskas bus padaryta taip, kaip jūs norėjote. Štai ir viskas, ką norėjome jums parodyti šį kartą. Primenu, kad tie, kas nespėjote pamatyti visos laidos, tai galite padaryti gntv.lt portale. Šiandien tiek, už suknelę dar norėčiau padėkoti Fairy House butikui. Ačiū, likit sveiki.